Plungės rajono savivaldybės taryba, savivaldybės administracija. Einu. Kur čia informacija kokia? Tai paklausti, ar galim? Ką tik su bendraminčiu šitų durų išėjom. Viskas tvarkoje. Be ekscesų. Ir spalvota kopija atsirado. Viskas taip kaip pagal įstatymą. Priklauso. Maladės, žmonės profesionaliai dirba. Galim tik taip pagirt. Kad... Iš pradžių nenorėjo spalvotas daryti kopijas. Jo. Bet paskui kažkur pasiskambino. Gavo leidimą. Ir padarė tą spalvotą kopiją taip, kad nieko čia tokia, nieko baisaus. Apie atskirius, kaip čia pasakyt, savo pastebėjimus bus atskiram vaizdain ir galbūt uždaram kanale. Tai tiek, nu ką, planas įvykdytas. Jo, sėkmingai.